man mano antroji pusė nėra vyriška. Jis permeta atsakomybę ant manęs. Pradžia, panašu, kad tikrai net stipriai patogėjamėsi, jeigu jisai sako netgi, kad sprendimą šitam klausimui tu turi sugalvoti. Kai aš to nedarau, man atrodo, kad aš ją nemyliu. Nes tai, ką tu pasakoji, yra mamos rūpinimasis sūnum. Ar mes norim aukti, ar tu nori, kad antra pusė prisitaiktų prie tavo nebrandos? Kokie veiksmai yra man vyriški, ir tada žiūrėtum, o koks mano veiksmas skatina tuos vyriškus veiksmus. Apskritai, santykiuose ateimas ir bandymas sakyti, Dovilė, aš noriu, kad tu būtum tokia ir tokia ir tokia, yra nesamoningas sakinys. Po tokio sakinio, kad antra pusė sakys, o, kaip tik galvojau pasikeis, taip ir pasikeisiu dabar. Taigi taip nebūna. Sveiki visi. Laba, laba. Skiriamės jokavio vėl su jumis. Ir šiandien mes svečiuose turim inkognito svečią, kurio vardas pakeistas, bet kreipsimės Viktorija. Slapyvardis Viktorija. Taip. Ir Viktorija yra, sakė, labai pasiruošus pokalbį. Man net smalsu išgirsti klausimą. Jo pusė podcast'o pražiūrėjo. Taip. Žino net Alberto vardą, kuris va už kadro visą laiką sukasi čia. Tai jeigu ir jūs esat pražiūrėję nebe pirmą epizodą žiūrite, tai būtinai paspauskite mygtuką like, būtinai paspauskite mygtuką prenumeruoti ir tą varpelį, kad jums išmestų naujausius mūsų epizodus, nes žinom, kad pusę jūsų žiūrit ne prenumeruodami. Taip. Nu ką, tai eikim tada prie Viktorijos situacijos. Tai papasako, kokį klausimą turi ir šiek tiek duo konteksto, kad žiūrovai ir mes suprastumėm. Gerai, tik pabandysiu trumpai pristatyti, kas mes apskritai per porą, tai esame jauni suaugę tikriausiai, kartu santykiuose 8 metus esame, 5 iš jų gyvename kartu. Ir mano tokia pagrindinė problema būtų yra ta, kad man mano antroji pusė nėra vyriška. Aš nežiūriu į jį kaip į vyrą. Į tą vyriškumo sąvoką aš daug dalykų galėčiau sudėti, tai pasistengsiu trumpai juos paminėti, bet kokia problema iš jo pusės kyla, tai kad jis manęs visiškai seksualiai netraukia. Visiškai. Ir tai būtų problema iš jo pusės, jis neturi daugiau kuo skūstis iš visų pokalbių, kiek mes esame kalbėję, jam tai vienintelė problema, o manęs jis visiškai netraukia, nes aš nelaikau jo vyru. O kas yra jam vienintelė problema? Tai, kad jis manęs visiškai netraukia, jis nesijaučia. Tai yra ne tavo problema, o jam tai yra problema. Ne, abiem aš suprantu. Ar ir tau yra problema? Na, aš tai norėčiau, kad mane trauktų mano antroji pusė, bet man tam trukdo labai daug kitų dalykų, kad tas jausmas būtų. Tai va, bet mano smegenys yra taip suformavusios, kad aš, jeigu nenoriu savo antros pusės, tai mane blokuoja ir nuo kitų vyrų. Ta prasme, aš neleidžiu savo net mintimis išdabinėti savo vyro, tai dėl to aš visiškai savo mintise užblokuoju seksualumo temą, kiek pavyksta. Okay. O jūs turit vaikų? Ne. Vaikų neturit? Okay. Mano pirmas spėjimas, galiu pradėti nestandartiškai. Na, gerai, davai. Pirmą aiškiname situaciją, bet aš noriu iš karto pabandyti spėti. Aš spėju, kad tu jam esi pakankamai patogi. Nu, tai yra... Manau, kad taip būtų galima taip pasakyti. Nes čia yra, jeigu imam standartinę situaciją, nežinau, čia standartinė situacija, nes standartinė situacija yra taip, kad pats tas medžioklės instinktas, kas aš spėju, čia yra problema, kuris yra nepasireiškintis antroj pusėj partneryje, jisai vystomas yra iššūkiais. Ir jeigu jau moteris skundžiasi, kad antra pusė yra nevyriškas, tai gaunasi, kad tų iššūkių antra, nu, vat, konkrečiai Viktorija ir nekelia jam. Nes jeigu keltų, jis būtų priverstas per tos iššūkius lipti. Bet dėl to mano spėjimas yra, kad greičiausiai tu esi patogi, žinai. Nes kai esi patogi, tai tada nereikia vystyti. O gal ir dar darbe nereikia vystyti niekur tų medžioklės instinktų ir gal hobių tokių nėra. Ir tada labai lengva gyventi, nu, tokiam, vat,
tų instinktų išvystymė, kokie yra jau, kiek jau buvo, tiek yra. Lema, aš tai prisipažinsiu, žino, kad mane suglumino šita situacija, nes aš akimirką pagalvojau, kad nu, sudėtingas dalykas, nes tarsi problema iškelta į kitą žmogų ir nu ką aš galiu padaryti, nu manęs jis netraukia, žinai. Ir man, pavyzdžiui, tai yra jautri tema dėl to, kad aš šiek tiek dėl to pergyvenu, nes kada mūsų santykių pradžioje, žinai, aš buvau iniciatyvus, ten visa kita, ir aš jaučiu, kad mūsų santykių aistros dinamika pasikeitė, nekalbu tik apie vaiką, bet tiesiog darbiniai rūpešiai, namo statybos, ten, žinai, tuo metu ir vaikas, mano sporto disciplina, žinai, dėmesingumas, staigmenos, pasimatymai, viskas nuėjo į ten 17 planą. Ir aš galvoju, čiūju, kad ir aš tokioje vietoje esu, kaip vat, Viktorijos antra pusė. Nu, tarsi. Ir tada, žinai, o my God, tai žinai, jeigu aš tą suvokiu, tai man taigi lengva tai, nu, tipo, inicijuot. Bet, tipo, nu, iš jūsų pokalbių suprantu, kad ir jisai tą suvokė. Taip, tikriausiai, kad taip yra, bet nelabai jis tikriausiai nori kažką labai keisti. Na, jis permeta atsakomybę ant manęs, kad aš turiu kažkaip ieškoti sprendimų, kaip aš turėčiau pasižadinti savyje norą jo, norėti jo iš esmės. Tai va, bet va, tas patogumo klausimas pasirodė gan artimas, nes vat kas vienas iš dalykų, kuris man įeina į tą vyriškumo savoką, tai yra na, kažko siekimas gyvenime, ten stabilios pajamos ir panašiai, labai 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 ilgą laiką to nebuvo. Na tai 7,5 metų, čia tik tai šiais metais prasidėjo kažkas iš tų dalykų, nes jis galėjo eksperimentuoti, mes ir kartu bandėme įvairius verslus kažką paveikti, žodžiu, na ieškojame kažko tokio. Ir kaip tik šiais metais jis man sako, kad tu galėjai man to neleisti. Tu galėjai neleisti man eksperimentuoti ir galbūt dabar būtų buvusi kita situacija. O aš visada palaikydavau, kad daryk, bandyk ir prisidėdavau prie tų idėjų. Kaip tu čia taip gerai viską atspėjai, klausyk? Čia, žinai, tokių situacijų patirtis. Bet aš, kadangi buvęs toje situacijoje, tu sakai, žinai, aš esu, tai galvoju, aš buvęs, nu, tai aš buvau santykiuose, kuriuose kol Dovilė buvo patogi, aš visai nesivyščiau, o kai Dovilė pasidarė nepatogi, aš aišku, tada žiauriai pykau ir stengiausi ten skirtis dar kažką daryti, nu, kažkokiu būdu iš to išlipti. Tai, bet gerai, nu, sugrįžkime į pradžią. Panašu, kad tikrai net stipriai patogi jėmės, jeigu jisai sako netgi, kad sprendimą šitam klausimui tu turi sugalvoti. Nu, tai reiškia, kad tu jiem duodi galimybę, kad aš išspręsiu, bet ten tiek patogėsi. Bet grįžkime į pradžią. Pradžioj, kaip buvo, kai jūs susipažinot? Pabandyk nupiešti be detalių, kad galėtų atpažinti, kas jūs esat, bet pati tą susipažinimo, žinai, scenarijų. Jūs buvot, jūsų dinamika, tu labiau buvai tokia... iniciatyvi, ar jis tave siekė? Ar atsiduodanti labiau, ar iniciatyvi, ar tu siekė jo, ar jisai tave siekė? Pirmas mėnesis buvo labai gražus, o paskui jis kai ką padarė, kas mane labai skaudino ir man mintise iš kur buvo blokas. Ir jis maždaug vienerius metus turėjo mane išsikovoti, kad aš jį mylėčiau. Tai. Nes aš pirmuosius metus gyvenau tik iš tokio eksperimento pabandymo, galbūt vis dėlto aš jį pamilsiu, bet aš, na, ta prasme, buvau taip prieš jį nusiteikusi ir paskui jis išsikovojo man. Jūs po mėnesį jau buvote apsigyvenę kartu? Ar... Iš 8 metų 5 metus gyvena kartu. Ne? Gerai, o kaip seksualinė ta trauka? Jinai tuo metu buvo, egzistavo, jis traukė tave tuo metu? Sunku šiek tiek atsiminti, galbūt tuo metu, kai apskritai man buvo blokas jam, tai galbūt ne, bet buvo laikotarpis, kai buvo viskas gerai. Na, pas jį tas libido visada buvo tiek aukštesnis, bet nebūdavo taip, kad aš visiškai jo nenoriu. Tai atsirado, nežinau, su laiku gal kaip pradėjom kartu gyventi, bet ir tai gal ne iš karto. Buvo kažkoks įvykis su trigerinės ta, kad kažkas nutiko, nežinau...
pasikeitė darbas, persikėlėt kažkur gyventi. Nebuvo tokio atsekamo įvykio. Okay. Nu, tai panašu į tiesiog tą tokį. Neturim gal tiek laiko čia išanalizuoti iki smulkmenų, bet panašu, kad situacija yra apie būtent medžioklės ir rinkimo instinktus. Gerai, o tu sakyk pati, vat, žinai, kadangi žiūrėjai podcastus, ten ruošėjai ir taip toliau, daug investuoji į atsakymų paiešką, kas yra labai respektas tokio jauno amžiaus žmogui, nes jūs daug laiko skiriat edukacijai, savo edukacijai, ieškodami kažkokių išeičių, kas yra super reta ir labai faina. Šiandien dienai turi kažkokių nu, vat, variantų, eksperimentų, ką tu galvoji galėtum daryti, kad pakeisti šitą dinamiką? Aš nežinau, koks būtų teisingas sprendimas, ką man reiktų daryti. Nes aš mėgstu rasti teisingą sprendimą ir žinau, kad kartais to neįmanoma iš anksto nuspėti. Dėl to man būna labai sunku, kai kalba eina apie santykius. Nežinau, pavyzdžiui, na, va, tarkim, vienas iš dalykų, ko aš galiu pasiskūsti kaip pacientas, tai kad jis man buityje nepadeda tiek, kiek aš norėčiau. Ir aš jau bandžiau padaryti vieną eksperimentą. Aš prašiau pas jį, kad jis nukabintų skalbinius, jis atsisakė. Aš pasakiau, kad na, tada nelyginsiu to skalbinių ir viskas. Sako, nu, gerai, nelygink, aš nenoriu, kad tu man lygintum. Nu, iš pykčio jau taip pasakė. Tai, žodžiu, nuėmiau aš pati tos skalbinius ir žiūriu, kad mano du drabužiai, kuriuos reikia lyginti, pasiina tam tokia didžiulė krūva ir apsidžiaugiau, na, man iš vis galbūt nereikia lyginti, jeigu jam nereikia lyginti. Na, tai porą dienų, va, taip papraėjo, paskui jis taip gražiai priejo, taip, na, šipsodumas, jis atnešė man tos drabužius, be žodžių, kad aš juos išlyginčiau, man buvo gera nuotika, aš jau nepikau ant jo, na, taip paėmė, aš juos ir išlyginu. Na, žodžiu, bandžiau jį kažkaip bausti. Oh my god. Ir va. Tai va, man paskui jo gaila pasidaro. Nes paskui aš pati kenčiu nuo to, kad, na, pavyzdžiui, atsikels jis ryte, jis dažnai keliasi paskutinę minutę, ir dirba tokį darbą, kuris negali, bet kaip atrodyti, na tai... Ir tada jis pradės kelti stresą, pradės triukšmauti, ten tas anas, ir aš tiesiog tos drabužius išlyginu, nes nu, man jau gaila. Nu, mums iš šono tai atrodo labai aišku, žinai, bet vat, įdomu, ar tau aišku, ką mes čia numatom ir ką šneka. Kai aš to nedarau, man atrodo, kad aš ją nemynu. Čia, žinai, labai įdomi ir artima spėjų situacija daugelį porų, tik nežinau, ar tos poros būtent žiūri podcastą, kurios su tuo susiduria. Nes mes esam įpratę ieškoti teisingų sprendimų, tai tokių, kurie nesukeltų... neigiamų emocijų kitai pusei jo. Vienas dalykas. Kad mes atrodo, kad teisingas sprendimas yra tas, kur viskas užglaistyta yra. Ir nevelnio santykiuose tai nėra teisingas sprendimas, jeigu mes norim santykių kūrimo. Ne, nu taip nesakyk, kai kuriais atvejais taip. Jo, bet kai reikia šiuo atveju pakeisti dinamiką iš to, kad mes siekiam saugumo, iškumo ir atsibodom vienas kitam, ir dabar reikia pakeisti approachą į kitą pusę. Bet čia ne tiek atsibodimas, matai, tas patogumas padaro taip, kad nebėra iššūkių apskritai, kuriuos reikėtų spręsti. Ir ilgainiui mes vis tiek pasidarom vienas kitam patogesni. Nu, pavyzdžiui, per tiek metų, kiek gyvenome su Duvelė, mes tikrai esam dalykų, kur vienas prie kito esam prisitaikę, prisišlifavę tam tikrais būdais. Bet eina kalba apie būtent instinktyvių savo savybių arba instinktyvių reakcijų vystymą. O palauk, tu klausiai, kiek laiko jūs tokiam kambariokų statuse gyvenat? Na, tai sityčiau 5 metus iš 5. Jo, nusakė, kad atskrausčius po kažkiek laiko, nu, gal ne iš karto, bet jau greitai prasidėjo visas tas toks būdas. Ir čia atsiranda, žinai, sprendimas atrodytų labai paprastas, žinai, jeigu čia būtų Viktorijos vyras, draugas, nežinau, vyras, draugas, bet nesvarbu gal ir neatskleiskim niekam. Bet jeigu čia būtų Viktorijos vyras, tai būtų labai paprasta sakyti. Eik į kažkur, kur tu nugalėtum iššūkius,
kur tau reikėtų pačiam per save perlipti, įeiti nepatogias situacijas, iš jų išlipti, kovoti ir va tokiu būdu tu išvystysi tuos instinktus ir Viktorija pradės labiau tavęs trokšti. Iš kitos pusės Viktorijai reiktų nueiti kažkur, kur atsiskleistų jos nu, tas moteriškumas arba rinkimo instinktai, tai kažkur, kur saugia aplinka yra. Nu, čia taip supaprastinu viską, ar ne? Bet viskas atsiriame ne į šitas veiklas, kurių jūs nedarot. Viskas greičiausiai atsiriame į įsitikinimus. Bet kaip tu sakai, jeigu aš nedarysiu šitų paslaugėlių jam, aš jausiuos, kad aš jo nemyliu. Ir jeigu mes turim įsitikinimą, kad mano meilė yra, turi būti tokia kaip, ir dabar atidžiai klausykit visi žiūrovai ir Viktorija, kaip mamos sūnui, nes tai, ką tu pasakoji, yra mamos rūpinimasi sūnum. Tai dinamika bus nelygia vertė, vienareikšmiškai. Tu jau suprogramuoji tokį santykį, kuriame aš tavim rūpinuosi, aš ieškau... tu nesimėgauji seksu su manim, Viktorija, tai surask sprendimą, kaip mamai. Man nepatinka, ką pagaminai valgyti, tai pagamink kažką kitą, nes šito aš nevalgysiu. Tai kaip tu ateini į santykį su manim intymą, man nepatinka, sugalvo kažkaip kitaip, nu, išspręsk mamyti. Tai aš taip šaržuoju šiek tiek, bet čia nedaug to šaržo yra. Taip, taip. Čia yra pati santykių dinamika, kurią, žinai, fundamentaliai reikia peržiūrėti. Nu, ne tiek mums iš šono peržiūrėti, kiek tau pačiai. Ir vat, žinai, kai tu sakai, aš visą laiką ieškau teisingo sprendimo. Tai klausimas tavo, koks sprendimas šioje vietoje būtų teisingas? Nu, paimkim kol kas, kadangi nėra tiek laiko išsiplėsti iš kelių variantų. Ar būti toliau patogiai jam? Ar išeidinėti šitos dinamikos, brėžti ribas ir leisti jam prisitaikyti prie ribų, leisti jam mokytis gyventi jau su tavim nebe mamos vaidmenį. Nu, tai pirmas variantas. Nevykia. Jau bandė 5 metus, ar ne? Tegu būna visas epizodas viešas, nes pakankamai jautri situacija ir man atrodo, kad vertinga išgirsti tiems, kas ieško tokios informacijos. Tik tai mano vyras, kukulius užkukuliuotas, kad jisai būtų laimingas, patenkintas, tik tai pavalgęs, mūsų problemos šeimos yra neįspręsta. Nu, jos sprendimas pro duris lauk. Toliau balevojam. Jūs gyveno dabar atskirai tavo iniciatyvą. Sakau, ar galėsim kada pasikalbėti? Sako, kad nebėra ką kalbėti. Sakau, aš manau, kad yra dėl to, kad mes turim vaikus. Tavo šitas veiksmas, jis iš esmės yra vienintelis teisingas veiksmas, kuris leidžia pabusti žmogui. Į kažkada man užsiminiau apie tas tokias knygas, kaip patinka saviugda, atsirado čia psichologija, apsitarė. Nu, ta prasme... Tai bet būtent reikia terapeutą. O apskritai, apie archetipų temą tu esi girdėjus, kažką domėjusi, žiūrėjai, skaitėjai? Jeigu patiksinėsi, tu galėsiu atsakyti iš pavadinimo, kaip nu, pažįstama. Yra ne viena knyga parašyta moteriškų archetipų tema, kur tu gali paeksplorinti savo elgsenos modelius, kur tu esi globėjiška, kur tu esi seseriška ir kur tu esi tuo tarpu ir koketiška. Ir princesiška, tai reiškia nepatogi, seksuali, egocentriška kai kuriais atvejais, va, ne, kaip pačioj pradžioj, kur tu leidi vėl save užkovoti, užkariauti arba išpildyti tavo įgeidžius ir taip toliau. Ir šitoj vietoj, va, tu sakai, aš blokuoju tą seksualumo temą. Ir man atrodo, kad didžiausias pokytis yra ten, kur mums nepatogu, ne? Tai jeigu tu būtų mano klientė ir mums reikėtų pasirinkti kryptį, su kuria dirbtumėm, tai aš greičiausiai sakyčiau, kad čia yra didžiausias pokytis apie saviraišką, būti nepatogiai ir seksualumo tema. Nes tavo pokytis šitoj vietoj turėtų, man atrodo, vieną didžiausių paskatinimų jam, o atkreipti dėmesį, kaip vat, įdomiai keičiasi mano moteris, patraukli, seksuali ir va čia įžieptų, man atrodo, jo vyriškumą ir užkariauti, ir konkuruoti, ir stengtis, ir daug kitų dalykų. Nu, va, aš taip galvoju.
Bet kadangi tai yra plati tema, nes tu turi eiti iš komforto zonos ir turėti savi refleksiją, pasižiūrėti, kaip viskas sekasi, nu tai čia toks nu, ilgas procesas pakankamai. Jo, jo. Nu, dabartiniai tavo, žinai, situacijai, jeigu tau reikėtų nusakyti, nu, bet gerai, mes čia turim tokią mini konsultaciją, ne? Mes dar po to ten kontribį daliai padarysim aptarimą, bet jeigu tau reikėtų nusakyti, kokio rezultato tu norėtum po šitos konsultacijos? Nes akivaizdu, kad nu, 5 metus ar ten 8 metus kur tos problemas, mes tokiu greičiu negalim. Nu, turiuomenį, tu pati negali išspręsti, bet kokio rezultato norėtum? Aš norėčiau, kad žinočiau krikti link kur man reikia eiti ir apie ką man reikia sužinoti ir ką man reikia išmokti, nes mokytis aš savarankiškai galiu, man tik tai reikia žinoti, ką man reikia mokyti, žinoti ir bandyti daryti. Tai okay. Norėčiau krypties. Krypties. Kokias kryptis jau esi išbandžius iki šios dienos? Kažką esi bandžius daryti. Tai, iš esmės, kai čia buvo kažkada labai ilgas jo monologas apie jo nepasitenkinimą seksualiniu gyvenimu, aš buvau bandžiusi gilintis būtent į tą temą. Tai skaičiau knygą, ten kažkas, dabar neatsiminsiu tiksliai kaip vadinasi, bet ten apie aistrą ilgalaikiuose santykiuose, ten kažkokia tokia knyga audiotekoje yra. Tai vat, ją skaičiu, tam pasakoju iš esmės, kad reikia palaikyti atstumą su partneriu kažkokį. Tai, na, bet man tas sudėtinga padaryti, ypatingai tuo metu buvo sudėtinga padaryti. Tai nelabai aš ten iš tikrųjų ką ir pritaikiu iš tos knygos. Na, vat, kaip ir sakiau, bandžiau truputį ten kažko nedaryti, ką ir vis tai darau, bet tai ilgalaikiai perspektyvui neveikia. Negaliu pasakyti, kad aš kažką tokio tvaraus ilgalaikio bandžiau daryti, kad būtų rezultatas. O vat tavo laisvalaikį, kiek laiko tu skiri savo pabūti, vat, sakykime, moteriškoje energijoje su draugėmis, nežinau, kiek tu leidi savo būti koketiška su aplinka ir taip toliau. Nu, vat, laisvalaikio tokio turi, kur sakytum, kokybiškas, mergaitiškas laisvalaikis. Tikriausiai būtų taip pasakyti, nes turiu vieną artimą draugę, tai mes su jo susitinkam kokį kartą per mėnesį dviese, bet dažniausiai mes poromis susitinkame. Dar man teko kažkada eiti tam tikrus mokymus ir tam buvo vien tik merginų grupė, tai ten ilgą laiką mes su jumis bendraudom, susitikdom ir taip toliau, bet dabar jau pasibaigė tas laikas. Tai va, tai... Okay. O ta viena artima draugė, ta viena artima draugė irgi yra patogi santykiuose, ar ne? Nežinau, aš nekalbu su jie apie tą temą, nes aš apie santykius nemėgstu kalbėti su kitai žmonėmis. Tai realiai čia pirmą kartą, kai aš garsiai sakau visus šitus dalykus. Gerai, gerai, kad inkognito. Tai nieks negali žinoti. Nu gerai. Bet apie rezultatą. Dar kartą, žiūrėk, tu įvardinai, kad rezultatas yra kryptis, kai išbandyti, kur eiti, ką daryti ir taip toliau. Bet čia yra tarpinė stotelė. Bet kaip tu įsivaizduoji, kaip viskas turėtų būti, nu va ten, nežinau, po 2 metų jau išėjot iš šito etapo. Kaip tu norėtum, kad santykių dinamika būtų? Nu, koks rezultatas? Na, visų pirma, aš norėčiau, kad man vyriškas atrodytų. Tai pagrindinis mano tapsimas, dėl ko aš atėjau. Man taip pat norėtųsi, kad jis ir savimi pradėtų rūpintis, nes man na, nėra seksualu, kai jis savimi nesirūpina. Tai va, pavyzdžiui, kaip aš neturiu tokios mergaitiškos kažkokios veiklos, tai jis taip pat neturi jokios vyriškos veiklos. Nes iš esmės esame įpratę dviese kažką veikti ir man tai patinka. Ir aš žinau, kad man būtų nepatogu, jeigu jis, tarkim, nuspręstų, nežinau, eiti vien tik su vyrais pasisėdėti. Nes čia jau trigerina mano buvusias problemas, kurias kažkada bandėm spręsti. Tai man galbūt jis netgi mane saugo,
Nes jis žino, kad yra tam tikra labai skaudi tema ir galbūt jis mane saugo, dėl to jis ir neina niekur taip vyriškai pabūti. Tai gali būti dar ir šitas reikalas. O kas yra, vat, tu sakai, norėtų būti, kad jis būtų vyriškas, aš prisiminiau, kad taip ir nepaklausiau, tik tai paspėjau, tik tai, kas yra vyriškumas. Ką reiškia vyriškas tau? Atsakomybės prisijėmimas, nors čia, aišku, abiems lytams galima priskirti, bet man labai trūksta jame, nes dabar daug dalykų bando man permesti, žodžio laikymasis, nes dažnai jis nesilaiko žodžio su manimi, bet su kitais, tai na, ne taip būna. Na, pavyzdžiui, jeigu mes susitarėme, tarkim, 10 valandą ryto, mes išeiname ir ten važiuojame ten. Na, tai dažniausiai aš 10 valandą jau susiruošus ir dar valandą turiu palaukti. Bet jeigu, tarkim, 10 valandą susitartų su kažkuo kitu, na, tai nelauktų to žmogus valandą. Tai vat, ir rūpestis savimi ir dar emocinis stabilumas, vat, šitas dalykas man yra labai svarbus. Nes labai dažnai aš jaučiuosi taip, kad aš turiu jį saugoti nuo tam tikrų aplinkybių. Jau, kai garsiai pasakau, tai aš suprantu, ką reiškia tas patikimumas. Na, dažnai jaučiuosi, lyg aš turiu jį saugoti nuo kažko nepasakyti, kažko nepadaryti, kad tik tai nesutrigerinti jo, kad jis neužsiplėkstų ir panašiai ir panašiai. Nes, kaip jis pats sako, jis yra degtukas ir jis labai lengvai, na, gali būti suerzintas. Ir dėl to aš stengiuosi, kad jis būtų mažiau suerzintas. Yra labai toks, yra geras posakis, kad tai, ką mes toleruojam, mes tą ir gaunam. Ir jisai kalba apie standartus. Tai, ką toleruojam, yra ne toks, kad tai, ką toleruojam, išmokinam antrą pusę taip elgtis, ką toleruojam, nes jo. Ir vat, labai geras Arno klausimas. Jeigu tu susirašytum, kokius veiksmus man, kokie veiksmai yra man vyriški, ir tada žiūrėtum, o koks mano veiksmas skatina tuos vyriškus veiksmus, tai pavyzdžiui, kad jis prisimtų atsakomybę. Ką tai reiškia? Kad jis imstųsi veiksmų spręsti situaciją. Tai ką reiškia? Kad tu turi neprisimti už jį atsakomybės ir leisti jiems spręsti, ir klysti, ir vėl spręsti. Lygiai taip pačiai, dėl vėlavimo. Labai paprasta. Jeigu mes susitarėm, kad laikome žodžio ir atvažiuojam laiku ar išvažiuojam laiku, tai tu to neturi toleruoti. Mama gali toleruoti. Nu, ir vėl vaikelis netėjo laiku, ir vėl. Kai į vyrų bendruomenę ateina vyras, visi ateina, o vienas sugeba vėluot, tai ką jie daro, jie nelaukia. Arba jis gauna bausmę. Bet jisai nesijaučia dėl to blogai, kad jį nubaudė. Jisai jaučia pagarbą dėl to, kad jį moko atsakomybės prisimti žodį ir tesėti savo pažadą. Dėl to, kad dėl to buvo susitarta. Bet supranti, kad vien ribų šitoje vietoje neužteks, todėl kad po apačią slypintis santykių modelis yra, kad kai vienas yra patogus, nu šiuo atveju Viktorija yra patogi jam, tai girdėk visam tam kontekste, kad ir jisai yra patogus Viktorijai, kai jisai neina su draugais, kai jisai būna kartu. Nu, Viktorija, linksi galvą, mes matom Viktoriją, jūs tai nematysit. Aš įgarsinsiu jos gestus. Nu, bet žinai, jinai tai dėl jo negali kažko padaryti, kad jau pakeisti santykių dinamiką, ką jisai išmokęs. Gali, todėl kad santykiai yra uždara sistema. Mano labai mėgstamas klausimas yra, ar mes norim aukti, žinai, bet žmogus užduodo, ar tu nori aukti, ar tu nori, kad antra pusė pristaiktų prie tavo nebrandos. Kas dabar pas juos yra, jie abu pristaikė prie vienas kito nebrandos. No. Ir tam santykyje yra užkoduota daugybė konfliktų, ir tas neligivertiškumas ėda, pasekmės bus, kol galų gale vienas arba kitas neišlaikys. Viktorija sakė, dabar dar blokuoja savo galvoj neištikimybės klausimą, ar jisai blokuoja ar ne, nežinau, kažkuriam neišlaikys nervai. Ir kažkurio metu kažkas yra gerai pasakęs, sutrigerins. Bet kuriuo atveju pasąmonė laimi. Tik tai laiko klausimas. 10 metų, 20 metų. Arba prasikankina iki gyvenimo galo. Nu, bet
Arba jeigu nebus neištikimybės, tai bus kažkokios priklausomybinės elgsenos. Tai gali būti nebūtinai kažkokios žiaurios, gali būti socmedija, gali būti ten overeatinimas, tas emocinis valgymas, tas gali būti, o gali būti ir ten žiauresnės pornografija, ten lošimai, kokie alkoholis ir dar kažkas. Nu tai čia yra pasekmės, aš nesaugo taip yra, Viktorija, neišsigast. Čia yra tik tai ateities pasekmės, jeigu žmonės gyvena ir galvoja, tai mes čia va, taip patogiai gyvenam. O jeigu mes augam ir brėžiam ribas, mes priverčiam antrą pusę prisitaikyti prie ribų. Ir kadangi yra nepatogu taikytis prie ribų, tu galų gale pradedi galvoti, nu taip lemba, aš irgi brėžiu ribas. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu jisai, nu čia hipotetiškai imsiu, nes jo nėra, tai o tu esi, tai aš imsiu iš jo pusės. Jeigu jisai pradėtų eiti su draugais, vieną kartą išina, antrą kartą išina, trečią kartą išina, tu sakai, sutrigerintų tavo praeities santykių kažkokius iššūkius, tiesa? Tu garsiai sakyk, nes tavo gestų nematys, nes nenorim rodyti veidą. Tai, kas gaunasi, kadangi su triggerins, tu būsi priversta arba bėgt nuo to, skirtis, sakyti viskas, man tu netinki, arba spręsti juos. Va čia ir yra, kad kai vienas iš žmonių keičiasi, antras būna priverstas prisitaikyti prie emocinės brandos. Tada, ne prie nebrandos, o prie brandos. Nes išeiti ir turėti laiko savo yra normalus santykiuose. Nu tai yra tiksliau sveiko santykio požymis. Bet žinai, ką pagalvojau, kad pirmas dalykas, vat, ką su Viktorija šnekant pamačiau, kad jinai tik tai nujaučia, koks rezultatas turėtų būti, bet ten yra labai daug abstrakcijų. Pavyzdžiui, kokio rezultato nori? Būtų faina, kad Viktorija sakytų A, B, C, D. Vat to noriu. Tas labai aiškiai identifikuoja, kaip keistųsi viskas. Bet jinai sako, nu aš noriu jausti, kad vat čia traukia. Vat aš noriu matyti kryptį, kur eit. Ir kai tu pradedi pati įsivaizduoti, kas tas vyriškumas, elgsena ir taip toliau. Įvardina tada elgsenas, Viktorija, nu, nesutinku. Įvardina, aš noriu, kad būtų atsakingas, aš noriu, kad būtų ryštingas, aš noriu, kad... Ne, tai bet aš galvoju... Problematika yra ne tame, kad jinai neįvardina problematika. Aš manau, kad čia yra problema ir tai, kaip jinai komunikuoja su juo. Nu, žiūrėk, aš ateinu ir, nu, ne tau, bet kažkam sakau, čia trūksta aistros, arba aš noriu, kad tu mane labiau trauktum, arba būtum vyriškas. Apskritai, okay, bet santykiuose ateimas ir bandymas sakyti, ten Dovilė, sėtų Dovilė, aš noriu, kad tu būtum tokia ir tokia ir tokia. Nepaisant to, kad aš pats tą sakau, nes samoningumas kažkurio metu dingsta ir ateini ir pasakai, nes čia yra nesamoningas sakinys. Realiai, po tokio sakinio, kad antra pusė sakys, o, kaip tik galvojau pasikeis, taip ir pasikeisiu dabar. Taigi taip nebūna. Taip. Tai mums pirmiausia reikia, mes jaučiamės bejėgį tada, nes mes neturim jokios galios, va tu, Viktorija, neturi jokios galios pakeisti antros pusės tiesiogiai. Bet mes pasijuntam, kad turim galią tada, kai mes pamatom savo asmeninę atsakomybę. Ir kai tavo sakiniai, nu ir apskritai idėja pradės keistis, kad aš nenoriu, kad jisai keistusi, aš noriu pasikeisti ir būti mažiau patogi jam. Aš noriu nebebūti mamos rolė ir noriu pereiti į lygiavertiškus santykius. Aš noriu brėžti ribas jam, aš noriu daryti vieną, aš noriu daryti kitą. Vat tada yra vidinis įgalinimo jausmas, aš galiu, nes šitos dalykus aš galiu, čia jau jo nereikia. Ir tada kaip keisi santykių dinamiką, aš nežinau, nes gali būti, kad jisai bus priverstas prisitaikyti prie tavo ribų ir jisai auks, o gali būti, kad jisai bus priverstas prisitaikyti prie tavo ribų ir pabėgs. Ir aš niekada negaliu garantuoti to rezultato, nes, nu... Aš įsivaizduoju, ateina Viktorija ir sako, žinai, aš atsiprašau, kad mano šitas elgsena nuostatos ir taip toliau leido tau būti, žinai, nevyrišku ir tu vat per tiek metų patogiai patapai berniuku ir vat aš atsiprašau, prisimu atsakomybę ir daugiau taip nebus. Ir aš kaip mama rūpinsiu tavim toliau, ne? Gerai, mes jau per daug traukiam per dantį. Aš suprantu, kad situacija tikrai yra skaudi ir čia, žinai, šypsena labiau man kelia tai, kiek dažnai jinai yra ir kaip žmonės, kaip pradeda garsiai pasakot, kaip ir tu, gal ne visas kontekstas matosi, kaip tu pradedi pasakot ir iš tavo veido matosi, kaip tu pati pradedi pastebėti savo patogumą. Kaip tu... Tai žinai, mes turim vis tiek finalizuoti bent jau tą viešą dalį, mes po to perėsim, dar aptarsim dviesią su Vytautu tą į kontribį dalį, kur galėsi dar išklausyti daugiau mūsų hipotezių, ką galima daryti. Su labai konkrečiais patarimais, aš jau turiu net kelias knygas, kurias ten pasakysiu, kurias reikia perskaityti, kurios mano galva gali atverti akis. Ir viena iš jų apie vyrus yra, ne apie moteris.
Nu, kad suprast, kas vyksta, žinai. Bet finalizuojant, pasakyk, kaip tu pati matai, nu gerai, pakalbėjome šią pusvalandį. Aiškėja bent jau gairės krypties, į kurią pusę galėtų būti tavo darbas tolimesnis? Manyčiau, kad aiškėja. Man iš dalies man gan lengva taip nueiti į šoną, nes aš matau šitoj situacijoje šiek tiek mano tėvus, nes mano tėvų santykiuose mama mano yra ne tik mano mama, ir ji dažnai netgi mano tėvą įvardina kaip savo vaiką, tik tiesiai šviesiai pasako. Ir mane tas labai erzina, ir aš labai tą matau iš šono. Ir aš suprantu, kad aš kažkaip kopijuoju truputėlį tą patį modelį, aišku, aš su niekada neleidžiu pavadinti, nes aš suvokiu logiškai, kad negalima vadinti antros pusės savo vaiku. Bet elgtis kaip su vaiku galima? Suprantu. Na, bet čia tas dalykas, kuris šiek tiek sunkiau sukontroliuoti, negu kad žodžius. Tai va, bet jo, reikėtų kažkaip konkretesnių patarimų. Tai žodžiu, man dabar nelyginti, negarminti, netvarkyti namų iš esmės, tai nu, va, toks šiek tiek sunku dabar aiškiai apsibrėžti, kokios tos ribos. Neskubėk taip drastiškai priimti šitų sprendimų, čia labiau mes paimam situacijas, kurias tu aptarinėjai. Nu, tai yra, tu kalbėjai apie lyginimą, tai mes ir matom lyginime problemą, bet gali būt, kad glūdinai ženkliai reikšmingesnėse elgsenose nei lyginime ar ten maisto gaminime. Tiesiog mes kiek turėjom laiko, tiek išsiaiškinom. Mano galva, kad svarbu tiesiog suprasti, kad iš dabartinių santykių dinamikos reikia išlipti, jeigu nori, kad jinai nevažiuotų tolyn nu, šitą vagą. Ir tas išlipimas iš santykių dinamikos greičiausiai bus tapimas nu, netokia patogia. Tai mes va, tam aptarime toliau dar galėsi perklausyti ir pasižiūrėti, ten bus daugiau dar žingsnių, kuriuos aš matau kaip galimus. Ir visi, kas žiūrit podcastą, tai aš taip visą laiką dar kartą priminsiu mūsų disclaimerį pačiai pradžiai, kad mes kalbam žinodami labai nedidelį kiekį informacijos. Visus sprendimus, kuriuos priimkit pirmiausia pasitarę su savim. Nu, tai yra jūsų atsakomybė ir po to, žinai, mes negalim stovėti su žvakėtės kiekvieną, žinai, rūbų krūvą ar ten vakarienę ir žiūrėt, kaip elgėtės. Tai tikslas yra labiau nuspręsti ir išmokti kurti kitokios dinamikos santykius, nei pasakyti, kad va, nelyginau ir nieks neišsisprendė. Nes jeigu tik nelyginsi, tikrai nieks neišsispręs, aš galiu garantuoti. Arba tik maisto negaminsi ir nelyginsi. Tai čia nėra sprendimas. Reikia fundamentaliai žiūrėti į santykių dinamiką ir ją pradėti keisti. Na, tarp kitko, žmonės rašo, kad per mažai reklamuojam. Tai yra pasileidęs, kadangi šitas epizodas išeina sausio mėnesį, nu, nebent jeigu žiūrite kontribytą, tada jūs anksčiau matote, tai šitas epizodas, kai jau yra pasirodęs, tai yra prasidėję mokymai kaip nebėst antros pusės. Tai registruokitės, ten jau bus pusė įrašų padaryta, kituose dar gyvai galėsit sudalyvauti. Ir ten yra apie vienas kito žeminimą, vienas kito edimą, nu, iš pavadinimo galite atspėti. Ir tai, kaip išmokti brėžtis ribas ir nebūti patogių santykiuose. Labai čia į temą gaunasi, žinai, pareklamuoti aš. Tavo situacijos pagalba. Taip, tarp kitko, Viktorija bus dalyvė tų mokymų, tai galėsim pasižiūrėti follow-upą, kaip ten seksis. Gerai, kad dalyvių yra ne 12, o poro šimtų, tai negali žinot, kas yra Viktorija. Yeah. Tai va, tai ačiū Viktorija tau už situaciją. Ir aš labai tikiuosi, kad ta situacija pradės prestis ir mes visų dalyvių prašom pasidalink pratesimu po pusmečio, po kažkiek mėnesių, gal po metų, kaip viskas rutuliojasi ir gal netgi norėsiu sudalyvauti dar kartą ir būsi pirmoji, kurios tesinys situacijos bus gvildenamas. Gerai. Yra tikimybė, kad mano partneris dabar nežino, ką aš čia darau. Yra tikimybė, kad aš pasakysiu, kada nors galų gale, nes aš blogai jaučiuosi, kad aš nesakau, ką aš čia darau. Tai gali būti, kad jis užsimanys pasispūst manį. Viskas gerai. Taip. Mes priimam visus skundus. Kas norit, galite rašyti mums skundus.
Mes priimam. Tai ačiū tau ir mes persikeliam į Contribee dalį. Jeigu kas nors dar nerimėt Contribee, tai tiesiog nueikit į video žemyn po aprašymę ir tenais rasite nuorodą, pasižiūrėkite, kokiu rėmimu galite remti ir paremkit. Taip galų gale gal mes padarysim, kad tas projektas atsipirkinėt pradės. Bent jau. Gerai. Ačiū, gerai. Viktorija. Ačiū, ačiū jums. Iki. Kurioje vietoje jau čia yra pavojingas patogumas viens kitam? Nes iš mamos sekantis stoteliai, ką tu pereini, tai ir vadinama tą, nu, sesę arba draugę. Teisingas sprendimas šitoj situacijoje panašu, kad yra tas, kuris sukelia nepastenkinimą antros pusės. Daryti, bet geros mergaitės nemoka. Va čia esminis dalykas. Geros mergaitės nori būti kuklios, subtilios. Kartais nustembu, žmonės net nemiega, nes kitam nepatogu, kiek aš miegu. Taip. Tegu būna visas epizodas viešas, nes pakankamai jautri situacija ir man atrodo, kad vertinga išgirsti tiems, kas ieško tokios informacijos. Tik tai mano vyras, kukulius, kukulius užkukuliuotas, kad jisai būtų laimingas, patenkintas, tik tai pavalgęs. Mūsų problemos šeimos yra neįspręsta. Nu, jos sprendimas pro duris lauk, toliau baliavojam. Jūs gyveno dabar atskirai tavo iniciatyvą. Sakau, ar galėsim kada pasikalbėti? Sako, kad nebėra ką kalbėti. Sakau, aš manau, kad yra dėl to, kad mes turim vaikus. Tavo šitas veiksmas, jis iš esmės yra vienintelis teisingas veiksmas, kuris leidžia pabusti žmogui. Į kažkada man užsiminiau apie tas tokias knygas, kaip patinka saviugda, atsirado čia psichologija, apsita, nu ta prasme. Tai bet būtent reikia terapeutą.